Pasiūlyme turime išskirtinį Toyota Corolla automobilį 20 metų, 2 litrų, benzinas elektra, hybridinis variantas. Automobilis išsiskiria tuo, kad yra su itin maža, tik tai 18 000 km rida. Automobilis parvežtas yra iš Prancūzijos, iš pietų Prancūzijos. Dugno būklė, pakabos elementų, visų varžtų, kronšteinų, tvirtinimų, viskas kaip nauja, be jokios korozijos. Kėbulas pats lygus, tvarkingas, be žymesnių įbrėžimų, įlenkimų ar duobučių. Graži spalva. Taip pat automobilis turi lietus ratus, geras vasarinės padangas, full ledinius žibintus, susidūrimo prevenciją, kelio sekimo kameras, linijų asistentą, taip pat yra ženklų atpažinimas. Salone turime taip, automobilis turi beraktį atrakinimą, užrakinimą, salonas visas realiai kaip naujas, kaip ir priklauso tokiai automobilio ridai, vairo būklė, pavarų svirties būklė, pedalai, viskas kaip nauja, rida 18 952 km šiuo momentu. Automobilis taip pat turi pilną multifunkcinį vairą, galinę vaizdo kamerą, pilnas klimatronikas, 4 elektriniai langai, užsilenkiantys veidrodėliai ir taip toliau. Galinė automobilio dalis, gale taip pat viskas kaip nauja. Keliaujam prie galinės dalies. Bagažiniai turime štorkę. Taip pat bagažinėje skyriuje yra atsarginis ratas, tempimo kilpą matau, viskas kas priklauso. Dešinėje automobilio pusėje. Automobilio atlikta pilna patikra servize, tad esant poreikiui drąsiai galite automobilį tikrinti bet kuriame jūsų pasirinktame servize, ar patikrą gali atlikti mobilios autopatikros specialistai. Iškilus klausimų drąsiai skambinkit. Taip pat norėčiau paminėti, kad šis automobilis būtent tikrai yra vertas jūsų dėmesio. Kaip minėjau, Toyota Corolla, benzinas elektra, hybridas ir tik tai su labai maža 18 000 km rida. Kam kils klausimų dėl ridos autentiškumo, tai pateiksim visą automobilio istoriją. Paskutinis įrašas yra Toyota centre prie 16 000 km atliktas. Yra visa aptarnavimų istorija, garantiniai aptarnavimai, kurie buvo atlikti Toyota centre, yra išrašai, taip pat yra techninių apžiūrų išrašai. Taip, kad dėl ridos būtent šiam automobiliui klausimų visiškai jokių nėra. Susidomėjus, mielai kviečiu susisiekti.